Sveiki, jau pradžiai yra išleista 15 Vidmanto Sakalausko muzikinių knygų su 226 kūriniais, su 6 skirtingais žandrais, su 26 CD kompaktais. Muzikiniai serialai tęsiasi, ponai ir ponios. Pirminį šviesų rytojus visiškai nauja sukurta mano muzika. Tačiau jos yra be galo nuostabios savo turiniu, kuriuose slypi visiškai nauja sukurta mano muzika. Ir štai artėja šis muzikinis lobis, kuris be abejo gali būti jūsų. Kompozitorius Vidmantas Sakalauskas.
į pevelę du.